giesmininkių būrius. Gulbėms giesmininkėms būdingas pastovumas. Žiemoti jos renkasi tą pačią vietą. Ir neretai ten susitinka su pernykšta savo jauniklių vada, kartu išsilaikydamos iki pavasario. Žiemą Lietuvą aplanko labai retas svečias – vandeninis strazdas. Jo gimtieji kraštai šiaurė. Vandeninis strazdas visą dieną praleidžia prie skaidrių akmenuotų neužšalančių upelių, kas kart pasinerdamas į vandenį.